Vieną baudą pataikė serbas, Jono Valančiūno perdėmas į kraštą Grigonis, šiek tiek atsitraukęs nuo jo buvo Bogdanas Bogdanovičius ir Marius Grigonis pataiko iš toli. 5-3. Nikola Jokičius ir Nikola Milutinovas. Dar kartą atsilaisvina Marius Grigonis ir dar kartą pataiko. Dabar Jonas Valančiūnas pastatė gerą užtvarą. Ir galima sakyti, dvikova su Bogdanovičiumi kol kas laimi Marius Grigonis. 2-3 taškai iš dviejų. Sužaistos 3 minutės, kol kas tik 3 taškus praleido lietuviai. Geras vaizdas gynyboje, puolime lyderis yra Marius Grigonis. 8 taškai, Kinevo. Dabar jis turi kontraktą su Bolonijos Virtus ir bandys priminti apie save. Marius Grigonis, dar 3 taškai. Fantastiškai žaidžia ir toliau Marius Grigonis. 3-3 taškai iš 3. 11 taškų. Dabar Nikola Jokičius buvo pasilikęs prie 3 taškio linijos ir jis nėra toks taigus, jam sunku suspėti. Grigonis ties pražangos riba ginasi Bogdanovičius, o riba galiausiai peržengė Nikola Jokičius. Tiesiog čiupa už rankos Mariui Grigoniui. Absoliučiai geriausias žaidėjas puolime pirmajame kėlinyje yra Grigonis. Vieneri. 2017 metais jis išvažiavo į Kiniją ir Kinijoje akis į akį. O Marius Grigonis pataiko abi baudas. Manto Kalniečio perdėmas iš užribio. Gera užtvara ir Marius Grigonis. Taiklus metimas. Daima į kitą aikštelės pusę. Lankūno kieta užtvara, na, Guduričius vaidybos nevengia. O Marius Grigonis šiandien yra tiesiog nepakartojamas. 17 taškų pirmoje rungtynių pusėje.